Žiūrim, ką gavo Matas. Šiandien 7 yra diena, taip? Ir kas čia yra? Kas čia yra, Matai? Va, Matas gavo smėlį. Labas rytas. Tikiuosi, kad mane šiek tiek matote. Aš dabar vėl įsitaisiu čia prie lempučių, prie eglutės. Dabar yra 7:30, jau už pusę valandos reikės man eiti iš namų. Nusprendžiau sudėti savo didį mėgstinį mokyklą, tik tai nežinau, kaip atrodo, tai gali būti, kad aš persigalvosiu ir užsidėsiu kažką kitą. Nes jeigu netiks prie mano džinsų, mom džins ir juodų būtsų, tai tada dėsis kažką tai kitą. Esu suredagavus vieną filmuką, bet dar neįkėliau ir dabar kol kas neturiu visiškai laiko filmavimams. Ant tiek dabar daug yra dalykų, ką reikia išmokti. Mes turėjom vieną testą pirmadienį, tai yra vakar, ir aš jį labai gerai parašiau, bet mes su draugai prieš tai labai daug mokinomės ir vakar po testo iš karto pradėjau mokintis kitam testu, nes tai bus ketvirtadienį. Vakar pradėjau mokintis, vakar aš namuose, kai grįžau iš mokyklos, visą laiką mokinausi, su draugė mokinausi, po mokyklos dar mokykloje mokinomės, nu žodžiu, ir šiandien mokinsimės, ir rytoj mokinsimės, nes ketvirtadienį antras testas ir aš noriu jį labai gerai parašyti, aš labai tikiuosi, kad aš viską išmoksiu, žiauriai yra sunku, galiu pasakyti, nes kad ir aš mokinausi čia vokiečių kalbą ir tikrai labai gerai moku vokiečių kalbą, yra labai daug žodžių, kurie yra man nepažįstami, tiksliau, aš juos iš dalies suprantu, bet aš turiu mokintis labai daug dalykų, ne tik tai prasme žinoti, bet ir tos pačius žodžius, tai iš pradžių man reikia išmokti žodžius, kad aš suprasčiau prasme, tai man daug labai padeda draugas, norint išmokti aplamai kažką, tai reikia suprasti prasme, tai iš pradžių man reikia suprasti tą prasme ir paskui galėsiu jau normaliai išmokti, sakau, yra labai daug ką išmokti, tai žodžiu, tai kad tokie reikaliukai, aš dabar čia bandau pataisyti lemputės, važiuokit. Va, šitas lemputės, ar čia va viršui nuslysta, tenais turi priklijuoti. Sistengsiu dar kažką tai šią savaitę pafilmuoti, kad šiek tiek dažniau kelti tos video, nes dabar ateina atostogos. Ir žmonės daugiau nori žiūrėti tas video ir man pačiai labai noris daugiau kažką tai jums parodyti. Reikės pasistengti. Ir šią savaitę mes ne tik tai turim du testus, bet ir ketvirtadienį su draugė nusprendėme rašyti tokį, tiesiog gavom iš mokytojos pirmadieniui tokį parašyti kaip referatą, kad pasibaigti viską, kad turėti laisvą savaitgalį. Tai sakau, labai daug laiko neturiu, nebent savaitgalį, gal turėsiu kažką tai, kažkiek tai laiko kažką tai nufilmuoti. Tai va, tik tiek norėjau dabar kol kas pasakyti, aš tikiuosi, kad jūs mane iš viso šiek tiek matote ir dabar atsisveikinu kol kas čia ir susitiksime kitoje vietoje ir kitų laiko. Ne. Oh, ne. Das ist so süß. Lass mal einen Vlog machen für YouTube. So, ne? In Deutsch? Ich sag, hallo. Ich bin Lara, ich bin auch dabei. Warte mal. Willst du wirklich bei mir in YouTube kommen? Ja. Yeah. Aber hier ist echt cool. Wir verkaufen die Weihnachtsbäume da vorne. Ja. Wo müssen wir hin? Da lang. Ich kann ja mit dir nicht reden. Warte mal. Sag es was in Litauisch. Zum Beispiel sowas wie Lava Diana. Lava Diana. Was heißt das? Jetzt hast du mit meinen Dings da, mit meinen Zuschauern. Was ist das? Hallo? Ja, aber guten Tag hast du gesagt. Ah. Sag nochmal. Lava Diana. Diana. Hm? Lava Diana. Lava Diana. Echt? Ja. Oh. Hä? Ich mache Video. Hey, aber dieser Weihnachtsbaum ist echt schön, finde ich. Also viel besser als in Reutlingen. Okay. Was ist das hier? Da kommen abends Lichter aufs Rathaus.
cool. Ich war in Metzingen nur in dort, wo alle Einkaufsläden drin cool. sind. Oh, guck mal, wie cool. Hier ist irgendwie besser gemacht als bei uns. Oder? In Leutingen. Ja. Guck mal, das ist doch so lecker. Welchen willst du nehmen? Ich würde den weißen nehmen. Das sind Erdbeeren, oder? Ja. Das ist alles Erdbeeren. Bananen, Schokobananen. Ananas. Schokobananen. Pažiūrėkit, žiūrėkit, ką radau. Čia yra kaip čiaburėkas, tik ten viduje yra pomidorai ir sūris. Žiauriai fainai, čia italo kažkoks tai, nu žodžiu, maistas. Ir čia mes mėsą esam. Vienu žodžiu, čia mano draugė, Zek, labas. Labas. Mano vardas. Mano vardas. Yra. Yra. Lara. Lara. Und was hast du jetzt gesagt? Hallo, ich heiße Lara. Ja. Mano Vardas, Ida Lara, oder? Mano Vardas, Ira. Ira. Mano Vardas, Ira, Lara. Und jetzt du. Was ich? Du musst auch sagen. Wir sind aber erst am Outlet City. Da schauen wir uns die Geräte. Kasche Gero. Zu Klasoke. Oh mein Gott, ist das Schokolade? Nein, nein, oder? Aber das ist hier. Echt schön, ich finde. Das ist Heu oder was, wo man Mehl macht. Pažiūrėkit, ką užsisakiau iš Amazon. Dar net neišpakavau. Aišku, čia nelabai matos, reikia man dabar išpakuoti. Čia yra toks dalykas, vienas žodžiu. Aš iš tikrųjų nelabai mėgstu visų formavimo, su karščiu formavimo priemonių. Bet aš paklausiau tos panelės, apie kurią aš jau mes jau dažnai pasakoju jūs iš Lietuvos. Plaukų specialistės, kur visą laiką jos labai klausau ir patarimų ir žodžiu apie plaukus. Aš klausiau, ar šitas daiktas nekenkia plaukams. Nei man, aišku, nelabai galėjo ten atsakyti, nes nei pati nėra naudojusi, bet nei man sakė, kad nei viena dar šios klienčių nebuvo, nei vienos iš klienčių, kuri sakytų, kad jos plaukai susigadino nuo štai tokių plaukų formavimo priemonių. Nes, nežinau, ar jūs suprantat šios, ką aš čia jums pasakoju, bet aš žiauriai su pavarus, todėl man nelabai išeina kalbėti. Tai vienu žodžiu, čia jau parašyta, kaip matot, Hot Air Styling Brush. Tai čia toks dalykas, aš labai iš tikrųjų norėjau visą laiką nusipirkti, bet aš bijojau, kad man nesugadins plaukų, nes, pavyzdžiui, tiesintuvai, jie, kad ir kokie ten gerbė būtų, jie gadina, visą laiką, jie gadina plaukus ir juos tiesiog sausina. O štai šitas šepetys, dabar aš tiesą sakant su jumis pirmą kartą jį atidarau. Tiesim, kaip atrodo. Šiaip netaip ištraukiau. Tai dėl ko aš būtent šį pirkau. Čia yra, nėra kažkokia tai labai žinoma firma, man atrodo. Bet šiaip tai skinavo virš, šitas daiktas skinavo virš 30 eurų.
buvo gerai vertintas ir kas man buvo labai labai svarbu, kad jis turi jonizaciją savyje. Čia yra labai labai svarbu iš viso, kai jūs naudojate tokius dalykus. Ir jisai veikia kaip džiovintuvo principu, tai atrodo pats šitas angalis štai taip. Čia yra įjungimo štai toks dalykas, čia irgi. Ai, čia užsideda tikriausiai tas. Nu, vienu žodžiu, čia taip įsijungia jisai. Jisai netrodo labai, kad būtų labai kažkokios ten žiauriai geros kokybės. Bet man svarbiausia buvo, kad būtų turėtų jonizaciją savyje. Tai yra du tokie angaliai. Aš labai tikiuosi, kad man iš viso tiks jie. Štai vienas yra toks. Ir kitas štai apvalaus. Ir dėl to būtent pirkau, kad džiavintis ir to pačiu sukti ir džiavinti plaukus. Tai jis atrodo va tai va visus sudėtas ir aš bandysiu jį šį savaitgalį arba pirmadienį naudoti. Tai net neįsivaizduoju, man čia seksis. Čia tokie guminiai atrodo štai. Aš nežinau, ar jie labai netgi yra gerai. Nu, nežinau, žiūrėsim, bandysim. Kvapas nėra pat vienas iš geriausių, bet sakau, nenorėjau kažko tai labai brangaus pirmam kartui pirkti ir beje, aš galiu pasakyti vieną dalyką, nėra labai didelio skirtumo tarp tų brangių ir pigesnių, svarbiausia, kad būtų jonizacija, kad nekenktų taip plaukams, o nes ir džiavintuvai turi būti iš tikrųjų su jonizacija, tai žiūrėsim, bandysim ir aš tikiuosi, kad nesugadinsiu plaukų, nes čia yra grinai būtent džiovintuvo principu veikiantis dalykas, tik tai tie, kad tu turi, nereikia to atskirai ir šepečio, ir džiovintuvo, o viskas yra viename. Tai bandysiu, suksiu plaukus, noriu kažkaip tai visą laiką pasidaryti tokią šukuoseną, kad nebūtų jie per daug lygus ir kad būtų šiek tiek turėtų daugiau apimties. Tai su štu gal pat. Paši yra, matai. Taip. Patenkintas? Adventos Eleonoros dovanėlė? Dėkui. Taip. Tau juk reikia visą laiką lūpų balzamo. Dėkui. Taigi labas rytas. Jau galima būtų dabar pavadinti iš tikrųjų rytų, dabar yra po 11 jau truputį. Ir pažiūrėkit, kaip mielai, mielai miega. Jis miega su savo nauja pižamytė. Jau pižamytė atėjo. Jau prieš kokią savaitę gal atkeliavo, ar net ilgiau, dvi pižamos, tai aš jai šitą dabar dedu pastojantys, man šitą labai patinka, ta kita yra tokia rūžavas, raudono, tai žodžiu, ir jai iš tikrųjų labai patinka ta pižama, kai jinai miega, nes iš tikrųjų ir šilčiau yra, nes jinai tokia sušalėlė, ir jinai neturi to tokio po, nežinau, kaip pavadinti, po patinio kailio, galim būti taip pasakyti, nes šitie šunis, šitą veislę, jie tikrai labai greit sušala ir todėl aš jiems sprendžiu nupirkti pižamą, nes iš tikrųjų jie labai patinka, kai nemiega, jie yra daug šilčiau. Šiandien reikia man ir su Bela nueiti pasivaikščioti laukus ir su draugu mes sakėm, kad važiuosim visi apsipirkti, nuvažiuosim kartu pavalgyti šiandien, praleisim laiką kartu, nes vakar vis absoliučiai dieną patirti tokį pat vakarą buvau su drauge. Tai buvo mokyklo iš pradžių iki 11:05, nes mūsų mokyklo biškį trumpiau vakar buvo. O paskui po mokyklos iš karto išsinomavo paspirtuką, aš su savo paspirtuku važiavau, nuvažiavom iki miesto, pasveikščiau miestą, tada nusprendėm važiuoti jos miestą. Ir tenais šopinomės, vienu žodžiu. Aš labai daug nieko nenusipirkau, nusipirkau tik tokią striukytę iš Levis, galėsiu paskui parodinti, džiauri, fainis, labai labai pigiai kainavo, palyginus su Levis aplamai drabužiais, tai apsiprekinau, aš kai ką pafilmavau dar su jie kartu, tai įmėsiu irgi parodysiu, nu žodžiu. Tai tokia vakar buvo diena, vakare tik tai grįžom namo, labai labai nusikariau, labai kojas skaudėjo. Nežinau, jaučiuosi, tai tikrai labai prastai. Atsikeliu šiam po 9 ir žinokit, 2 valandas visiškai nieko neveikiu. Nu, kaip visiškai nieko. Susitvarkiau šiek tiek, susipliavau tenais, nusmečiau skalbinius, padariau Matui kakavą savo kavos ir viskas, nieko daugiau nedariau. Matas išėjo su Belai lauką ryte, nes aš jau nebeturiu visiškai jėgų, žinokit. Tai, žodžiu, dabar einu gerti kavą. Paskui gal
vėliau šiek tiek paredaguosiu kažką tai, ką jau nufilmavau. Labas vakaras. Žodžiu, mano draugas žiūri dabar mano video ir pažiūrėkit, kaip gražiai dabar atrodo eglutė ir tos lemputės ir aš kabinau tokias snaigės dabrinės ir baltas. Ir man atrodo, aš jų turėjau dar daugiau, bet aš nerandu. Tai nežinau, nu žodžiu. Bet šiaip tai labai labai gražiai dabar atrodo. Mes šiandien žiūrėsim kažkokį tai filmą kartu visi. Ir aš mūsų filmų vakarui, kai ką darau, kai ką gaminu. Nusipirkom iš parduotuvės štai tokių načio su sūrio skoniu. Ir aš ką sugalvojau, čia iš tikrųjų toks eksperimentas bus. Man žiūri patinka majonezas, aš žinau, kad majonezas nėra pats sveikiausias dalykas. Ir dabar su viena drauge, su viena klasiokė, nusprendėme visiškai nevartoti cukraus, bet čia yra 1,5 gramo cukraus tik tai, tai nėra daug. Ir šitose čipsose irgi yra 1,5 cukraus, tai nu, nėra labai ką daug. Tai naudosiu dabar, uždėjau dabar to majonezo čia ant viršaus ir uždėsiu tarkuoto čedaro sūrio. Iš tikrųjų, tai šiaip visai norėčiau paprikos dar papjaustyti. Man atrodo, kad taip ir padarysiu, dar papjaustysiu paprikos. Ir tada uždėsiu dar sūrį ant viršaus ir žiūrėsim, ar bus skanu. Tai ir dėsiu viską į orkaitę ir tik tai tol bus orkaitė, kol ištirps sūris. Paskui parodysiu, kaip atrodo. Pažiūrėkit, kaip gerai atrodo. Problema yra ta, kad aš truputį per ilgai palaikiau, nes įsikliau pirštą. Ir turėjau kažką tai daryti, nes pleistriukų namuose nėra. Tai tiesiog aš taip užsibintavau. O į ką įsipjoviau, tai toj parodysiu. Tai mes turim bulvėm pjaustyti štai tokį dalyką ir jis yra labai aštrus ir jisai buvo įdėtas į stalčių ir aš atsidariau stalčių ir tiesiog kišau pirštą labai smarkiai ir įsipjoviau. Šiek tiek sudegė iš tikrųjų. Aš tikiuosi, kad tai manoma bus iš jūsų valgyti, nes kraštai labai apdegė atrodo. Nu, bet aš tikiuosi, kad bus skanu. Eisim ragaut. Necelės kaupės iš tikrųjų, bet žiūrėjau gerai atrodo. Tai labas rytas. Šiandien ateina pas mane draugė ir mes šiek tiek turėsim pasimokinti. Nes kai ko nepabaigėjom daryti, bet ten labai labai ilgai neužtruks. Ir nežinau, gal su jie kažką tai darysim, kepsim kažką, nes mes dabar, kadangi abi nevalgom cukraus, aš ją kažkaip užmotyvavau nevalgyti, nevartoti absoliučiai cukraus, arba bent jau pasistengti nevartoti cukraus, arba, nežinau, vartoti produktus, kuriuose labai labai yra mažai cukraus. Tai mes abi dabar tokį projektą turime ir jinai beje pasitapo ir vegetarė per mane. Tai žodžiu ir nedys. Mes nežinau, gal kažką kartu kepsim, kažką tai kažkokį tai saldumyną, be cukraus. Rytoj mokyklą neštis ir gal eisim su ją pasivaikščioti su Bela. Tai žiūrėsim, kaip praeis diena, aš jums kažką tai pafilmuosiu gal. Ir norėjau dabar su jums tik tai pasisveikinti ir pasakyti labas rytas. Tai susitiksime tada vėliau. Zaik, adventskalendą, zaik. Wo ist der Adventskalender? Zeig, ich zeig dir den Adventskalender. Ja, Adventskalender. Ja, hier.